Opozicinė demokratų frakcija suformulavo 47 klausimus apie išaugusias maisto kainas, žemės ūkio reformas, ekologijos teisės aktus, taip pat plačiai nuskambėjusią padėtį pieno sektoriuje. Valdančioji dauguma nesilaiko savo principų, kurie buvo išsakyti netgi Seimo rinkimų kampanijos metu. Ir jie plačiai kalbėjo apie tam tikras vertybės ir požiūrį į darbą keliamus kaip būsimus ministrams, viceministrams ir kažkodėl tapus valdančiąją daugumą, kurios lūkesčius suteikė žmonėms, jau pamiršo. Pernai metais pieno kainos buvo 3 kartus didesnės negu prieš 3 metus, dabar nusmuko, tai šitie kalneliai yra pasaulinių maisto kainų tendencijos. Ir dabar kaltinti ministrą, kad neįtakojo mažos valstybės, tai kai kurie prasilenkė su tikrove. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen sako, kad jos vadovaujamo liberalų sąjūdžio frakcija nemato priežasčių atsisveikinti su žemės ūkio ministru. Pasak jos, gali būti, kad tik vienas frakcijos narys, Viktoras Pranckietis, turės kitokią nuomonę. Interpeliacijai reikia labai svarių priežasčių, ypatingai interpeliacijai, kuri būtų sėkminga. Ir šioje situacijoje mes, liberalų sąjūdžio frakcija, tokių priežasčių labai svarių nematome, bet kaip ir sakiau, neatmetu, kad gali būti viena atskiroji nuomonė. Seimo rytinis posėdis buvo nukeltas. Sutrikus balsavimo sistemai, Seimo nariai siūlė alternatyvas. Ar nereiktų mums statute numatyti atsarginių variantų, kad nesutriktų Seimo darbas apskritai ilgam laikui, pavyzdžiui, balsavimas rankų pakelimu ar kortelių pakelimu. Kiek vėliau balsavimo sistema atkurta, Seimo atstovai patikino, kad tai ne kibernetinė ataka. Dar prieš Seimo rytinį posėdį ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė teigė, kad ministras dėl prisitaikymo prie žaliojo kurso kaltinamas nepelnytai, premjerė kritikavo ir žemdirbių nepasitenkinimo ministru. O jūs argumentus girdėjote, dėl ko pyksta žemdirbiai? Pyksta dėl žaliojo kurso. Tai visų pirma, tai yra Europos Sąjungos ir vyriausybės programa. Aš suprantu, kad žemdirbiam kartais atrodo, kad Kęstutis Navickas vis dar dirba aplinkos ministerijoje, taip nėra. Premjerė yra pripažinusi, kad Navicko likimas gali priklausyti nuo prasidėjusio pasėlių deklaravimo sėkmės. Šiandien galiu tikrai pareikšti, kad procesas nevyksta. Ne vienas ūkininkas dar šiandien dienai nėra deklaravę savo pasėlių, nes neveikia sistemos, žemės ūkio skyriai visiško nežinomybė yra palikti. Aš girdėjau, kad vyksta pasėlių deklaravimas ir ne tik girdėjau, bet ir žinau, kad jis vyksta ir kad yra ministro atsakomybė asmeninė, kad procesas įvyktų sklandžiai ir kad būtų kaip įmanoma mažiau nesusipratimų ir kaip įmanoma mažiau klaidų ir visokiausių baudų, todėl kad yra labai daug naujovių, kurios yra įsigaliojusios dėl naujo strateginio plano. Yra tokia problema, kad nacionalinė mokėjimo agentūra nedirba pilnu pajėgumu, kadangi jos vadovas jau kurį laiką nesirodo darbe, tai tenka turbūt daug dalykų taip pat daryti ir politiniai komandai. Ne pirmą kartą rengiama interpeliacija Kęstučiui Navickui nepavyko. Ir šį kartą ministras postą išsaugojo, kaip ir praėjusią vasarą per balsavimą dėl nepasitikėjimo. Pirmoji interpeliacija įžiebė konfliktą tarp valdančių ir opozicijos. Ši keletą savaičių boikotavo Seimo posėdžius ir posėdžiavo atskirai. Reporterė Gintarė Kvaliauskaitė, Vilnius.